Kristus prisikėlė. Tikrai prisikėlė, aleluja. Jau septintas Velykų sekmadienis, kuris Lietuvoje irgi švenčiamas kartu su šeštinės, su Jėzaus Kristaus įžengimu į dangų. Jėzus Kristus, įžengdamas į dangų, išaukštino mūsų žmogiškąją prigimtį. Jis, Dievo Sūnus, tapdamas žmogumi, priėmė mūsų žmogiškąją prigimtį. Tai jis tą prigimtį priėmė kaip savo, jam nieko netrūko. Jis vis tiek liko Dievu, o tuo pačiu ir tapo žmogumi. Ir tas Jėzus Kristus, mirdamas ant kryžiaus, parodė, kad mūsų gyvenimas čia žemėje nėra amžinas, turi savo pabaigą. Prisikeldamas parodė, kad ir mes amžinai gyvensime, kad mirtis tai ne pabaiga. O šiandien, kai švenčiame jo įžengimą į dangų, moko mus, jog mes turime žvelgti visada į mūsų gyvenimo tikslą, kuri yra mūsų gyvenimo tikslas, į dangų. Ten yra mūsų vieta, ten Dievas mums ruošia vietą, kiekvienam iš mūsų ten yra paruošta vieta, niekas tos vietos neužims, niekas mums neatims, Dievas tikrai neatšauks, kad ten nori mus visus matyti. Taigi Jėzus Kristus išaukština mūsų žmogiškąją prigimtį į dangaus garbės. Taigi ir mes turime iš tikrųjų žengti iš paskos Jėzaus Kristaus. Jeigu mes prisimame jį kaip mūsų viešpatį, tai iš tikrųjų turime kartu su juo eiti per gyvenimą iki pabaigos. Būtent per mūsų kasdieninius darbus, pareigas, per mūsų džiaugsmus ir linksmybės, taip pat per mūsų kančias, mūsų lygas, skausmus, visus išbandymus, visą triūsą, net ir per mirtį ir per prisikėlimą, kad gyventume danguje. Jeigu atvažiuotų kažkoks draugas iš ilgos kelionės į įdomią, labai neįprastą vietą, mes tikrai mielai klausytumės, kaip jis pasakoja, kur buvo, ką matė. Bet tai dar ne viskas. Jeigu ta vieta iš tikrųjų yra verta dėmesio, tai ir norėtume pažiūrėti kažkokias nuotraukas, savo akimis pamatyti bent užfiksuotą tą vaizdą iš šios vietos. Bet tai dar ne viskas. Gal ir norėtume gauti kažkokių lauktuvių, kurių parvieštų mums draugas. Norėtume ir namuose kartais į tas lauktuvės pažvelgti, pažiūrėti, prisiminti tą jausmą, tą kažkokį pakilimą, tą, ką mes sužinojome apie tą ypatingą vietą. Bet tai niekis palyginti su tuo, ką mes patirtume nuvažiavę į tą vietą. Todėl ir mes norėtume nuvažiuoti. Tai ne tik svajoti, galvoti, prisiminti apie kitų pasakojimų apie tą vietą, bet norėtume patys patirti tą džiaugsmą būti šitoje ypatingoje vietoje. Taip pat neužtenka, kad mes kartais išgirsime apie Dievą, kartais pasimelsime, kartais ateisime į šventasias mišias, gal dėl progos atliksime išpažinti sistematiškai, tai truputį su tokiu juoku, du kartus per metus užsuksime į bažnyčią. Kartais kai kurių tik įsakymų laikysimės, tai neužtenka. Čia yra per mažai. Tikras džiaugsmas yra tik danguje. Jeigu mes norime būti danguje, jeigu norime pasiekti mūsų tos gyvenimo kelionės tikslą, dangų, turime jau čia žemėje kartu su Jėzumi eiti. Jėzus, žengdamas į dangų, nepalieka mus vienus, nepalieka mus vienišus, nepalieka mus vienus kovoje su silpnybėmis, su mūsų netobulybėmis, kovoje su nuodėmis, su pagundomis. Jis, žengdamas į dangų, sugrįždamas pas Tėvą į dangaus garbę, taip pat ir pasilieka su mumis. Kartu su mumis eina diena po dienos, žingsnis po žingsnio, šalia mūsų. Jis yra ištikimas Dievas, ištikimas draugas. Tas, kuris visada padeda, kuris nepalieka. Brangiai, mūsų tėvinė iš tikrųjų yra danguje. Taip gyvenkime.
Taip stengiamės kasdien priimti sprendimus, taip savo pareigas atlikti, taip džiaugtis gyvenimu, puoselėti ir kurti kasdienybę, kad būtume visi danguje, ten, kur yra Jėzus Kristus, mūsų išganytojas. Sveikinu visus keliaujančius į dangaus džiaugsmus, keliaujančius į mūsų tėvinė danguje, sveikinu su pranciškonišku šūkiu taika ir gėris.